Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Lažybos Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, eteryje, o sportas krepšinio diskusijų laida. Gediminas Žemelis nutraukė tylą, podcast'e Basket News'ams papasakojo savo visą viziją, savo planus kurti naują galingą krepšinio klubą Vilniuje. Tikslai milžiniški, sakyčiau, už 5-6 metų Eurolyga, 16,5 tūkstančio pilna arena, klubas išlaikantis save iš pajamų, iš arenos, iš bilietų. Apskritai pradėti noriu nuo to tą diskusiją, ar reikia Vilniui naujo klubo, Vilnius turi krepšinio klubą? Tai Vilniui reiktų turbūt vieno klubo. Ir kaip Žemelis pats minėjo, jam reikalingas klubas, kuris būtų tikrai solidus, su geru biudžetu, kuris žaistų aukščiausiam lygyje ir reprezentuotų miestą. Ir kaip būt yra pati esmė, kad užimtų, tasme, užimtumas arenos būtų normalus ir žmonės eitų į tą areną, pirktų produktą, pirktų ten galbūt kažkokius tai gėrimus, maistą, pirktų bilietus ir eitų praleisti laiką ir taip ta arena funkcionuotų. Čia buvo esmė visa. Du klubai galėtų išsitekti tokiame sėkai Vilnius, du klubai žaidžiantis LKL? Manau, kad tai nebūtina. Turėtų būti vienas stiprus galingas klubas ir na, iš tikrųjų, turbūt nerasim Lietuvoje žmogaus, kuris nenori, kad atsirastų dar vienas didelis klubas Lietuvoje, kuris realiai galėtų būti konkurencingas su Žalgiriu. Nes dabar Žalgiris na, tikrai yra jau, kaip sakyti, pabėgęs. Tai nemanau, kad du klubai yra išeitis. Tuo labiau, kad atsiranda daug sunkumų, tiek valdybės remimas, o ne tiek fanų pasiskirstimas. Na, nors dabar, sakykim taip, pagrindinis arba vienintelis Vilniaus klubas gal ir išgyvena sunkumus, bet vis tiek jie turi gan stiprią fanų bazę. Žmonės tikrai Vilniuje yra išsilgę krepšinio ir tos fanus kažkaip irgi supriešinti arba padalinti juos. Tai manau, kad nereiktų dalinti nei fanų, nei savivaldybės. Bet tarkim, įkuriamas naujas klubas, neaišku, kokiu bus pavadinimu, pats Gediminas Žemelis teigia, kad leis tikriausiai Vilniaus publikai išsirinkti tą pavadinimą, jis pats norėtų statybos, bet naujo klubo atsiradimas automatiškai ryto klubo neeliminuoja, tai čia vėl kažkoks ambicijų karas, ar tada jau ryto vadovybė supras, na, mes antri, nėra mum ką daryti ir jie tiesiog patys pasitrauks. Ar čia labiau toks turėtų būti natūralus procesas ir, na, negražiai pasakysiu, bet pradžiai turi rytas numirti, kad galėtų gimti kitas klubas. Geriausiai būtų, kad susivienytų. Tai čia būtų geriausiai ir naudingiausiai ir Bet kaip ir panašu, atmetė tą variantą kategoriškai, netgi atmetė Gediminas Žemelis, kad na, rytas jau per daug yra įklimpęs ir į skolas, išėjęs iš Eurolygos, pasirašė sutartį su Čempionų lyga ir visi šie dalykai susidėjo tai, kad sakė, net nesvarsto per ryto įsigijimą, bet tokia davė kaip užuomina, sakė, jeigu rytas nepradės rodyti gerų rezultatų, tada kursim naują klubą. Nu, čia toks kaip ir spaudimas rytui pasitempti. O jeigu rytas, gal jeigu rytas pradės rodyti atsigavimo ženklus, gal ir pas pono Žemelį pasikeis nuotaiką, kaip reiks klausimais, tai gal. Žemelis, aiškiai kelis kartus paminėjau, jis neturi tikslo sužlugdyti rytą. Jam paprasčiausiai reikalingas klubas, kuris būtų tikrai gerai funkcionuojantis ir kuris galėtų užpildyti jo areną, tas mane jo, turbūt jo kompanijos areną, kurią jis įsigijo šiuo metu ir kuriai reikalingos yra krepšinio rungtynės. Ir ta komanda tikrai turėtų būti tokio lygio, kad jis galėtų užpildyti netgi, kaip jis minėjo, 16,5 tūkstančio areną, kurią jisai dabar bando renovuoti. Abejoju, ar tiek tą soldautą Vilniui galėtų pasiekti, bet jau bent jau pusę ar kokią 10 tūkstančių užsipildyti ir greičiausiai norėtų. Ir pagal tai, kaip jis mato rytą šį dabar, tai jis nemato jokių šansų, kad ta arena galėtų būti užsipildyta, dėl to jisai turbūt turi planą B, kad kurti savo klubą. Bet tokio tikslo, kaip sužlugdyti rytą, tai aš ten podcast'ą tikrai neišvelgiu. Ar įmanoma sukurti tą visą savo, nežinau, aplinką palaikytojų fanų bazę
startuojant nuo nulio, turbūt dėl to jis norėtų tos statybos pavadinimo, galbūt kažkokių sentimentų vyresniems žmonėms, jie galbūt paskatintų savo vaikus. Ir, na, apskritai, Vilnietis Sirgalius yra toks ganai noringas, matom pagal rytą. Rytas turėjo gerų sezonų, tai tikrai apipilnis, dar tais laikais Siemensas būdavo, tačiau ten užtenka kelių pralaimėjimų, na, tušė arena, tai tas pats lauktų ir naujojo klubo. Ar reali ta ambicija, pilna arena už 5 metų Eurolyga, klubas išlaiko save iš bilietų. Man skamba kaip utopija, kaip jum. Aš žinau, aš galvoju, kad tai reiktų laiko, tu tai paprasčiausiai iš karto tų fanų tu nenusipirksi. Bet jeigu tu tikrai sukursi normalią organizaciją, sukursi tikrai stiprią komandą, pasikviesi kažkokių tikrai žvaigždžių vardų ir pradėsi rodyti rezultatus, aš nežinau, kai ten, kokiu principu jisai planuoja papulti į Eurolygą, bet jeigu daleiskim, tu net gautum tą Eurolygą, tai aš manau, tie žmonės automatiškai eitų. Tai ta Eurolyga tikrai yra tas traukos objektas, nes tai, kad tu turi savo komandą, tai yra viena, bet pažiūrėk, kas atvažiuotų dar pas tave, atvažiuotų kokios žvaigždės ir gyventi, jeigu kartais eina pažiūrėti ir į kitas komandas, ne tik į savo vietinę. Tai šitoj vietoj tai taip, bet tas kol kas tas populti Eurolyga, tai man taip skamba, nu, nerealiai, jeigu atvirai kol kas. Taip, jis kažkaip taip mislingai davė užsiminti, kad Eurolygos pagrindinis rėmėjas Turkish Airlines yra kaip ir jų partneriai. Na, turbūt, kur yra dideli pinigai, tai tie dalykai galbūt ir išsisprendžia. Bet man dar kitas klausimas, nežinau, kiek laiko skaitom apie krepšinį domėmės. Visada yra akcentuojama, kad krepšinis nėra verslas, iš krepšinio pinigų neuždirbsi. Klubai priklausomi nuo savivaldybių paramų, klubai priklausomi nuo rėmėjų. Žemelis patikė visiškai kitą viziją, jisai tai mato kaip verslo modelį, kaip investiciją. Jis nekalbėjo kažkaip, na, sausai ar susigalvojo kažkaip, jis davė labai aiškius pavyzdžius, kokie yra. Jis davė tiek Makabi pavyzdį, tiek dar Žalgirio pavyzdį, kur didžioji dalis inkamo, vadinkim, ar surinkamų pinigų yra iš bilietų. Tai, na, kodėlgi ne, jeigu tokia ant bangos toks ir būtų rezultatai, ir būtų kaip ir Mindaugas, ir pat Žemelis sakė, tos žvaigždės, kurios pritrauktų. Tai, na nežinau, aš tikrai labai noriu, kad tai būtų. Už naują klubą atsiradimą, tai? Aš už stiprų Žalgirį konkurencingą klubą Vilniuje. Koks kelias rytui, čia irgi aš grįžtu prie Žemelio, tu išsakytų minčių, jeigu skaičiai yra tikri, jisai sakė, rytas turi 2,5 milijono skolų, ryto metinis biudžetas yra mažesnis negu tos skolos, nebėrodus 2,2, tai jis kaip sakė, jeigu tu nori gražinti skolas, tai tu tiesiog nesurinksi konkurencingos sudėties. Verslas Vilniuje panašu irgi nebenori save tapatinti su klubu. Ar yra kelias kažkoks rytui viską apkeistų šinkojam, kad Žemelis kai tokiai matau, kad Vilniui klubas atsiras geras ir be manęs? Sunku pasakyti, ar yra ten, tai klausimas turbūt ryto valdybai visai. Ryto fanai, tikrai vieni iš tikimiausių fanų Lietuvoje, daug patyrę, nenusisukę nuo klubo, su dideliais reikalavimais, bet jie yra ryto fanai, jie nėra Vilniaus krepšinio fanai ir panašu atsiradus naujam dariniui, ar jūs manot, kad jie galėtų pereiti ir tapti kitos komandos fanai? Va čia yra tas momentas, kurį aš minėjau prieš tai, kad dalina, ne, kažkokį tai vienetą padalinti reikia. Na tikrai toks klausimas yra, vadinkim, gan opus ir svarbus, nes rytas turi, kaip ir sakėt, ištikimus fanus, kurie tikrai gan aktyvus yra. Tiek rungtynių metų, tiek už aikštelės. Ir kaip tai vyktų, na, aš nežinau, man atrodo, kad, na, vadinkim, ta B tribūna, kuris sulaukia kažkokios tai nemažai kritikos iš šalies ir dar kažką, bet, na, reikia pripažinti, kad jie yra tikrai nuostabūs fanai ir jie tikrai atiduoda savo širdį klubui ir kaip tas įvyktų perėjimas jų prie kito klubo, nežinau, sudėtinga situacija, man atrodo. Nes aš turiu analogiją, iš futbolo buvo kažkada legendinis Lietuvos futbolo klubas Panevėžio Ekranas, jam bankrutavus už metų dviejų kelių, dabar tiksliai nepasakysiu, įsikūrė kitas klubas, FK Panevėžys, ir teko būti pirmose rungtynėse to klubo, ir Ekrano fanų visas būrys, ten porą šimtų, gal šimtas, atėjo tas rungtynės.
nušvilpė naują komandą, pasakė, Panevėžy yra tik viena komanda, tai ekranas ir išėjo ir daugiau nesilankė niekada. Ir man atrodo, na, jeigu tu esi ultra kažkojo klubo, tu negali tapti ultra kito klubo, o ar yra... Ar Vilnius toks didelis miestas, kad tu suformuotum tą naują fanų bazę? Žemelis kalbėjo kaip apie tokį savaime aišku dalyką, kad va, mes čia turėsim daug fanų. Tuos fanus užsidirbti reikia daug metų. Tokį surinkti, vadinkim, tikrų fanų, kaip yra B tribūna, tokią grupę žmonių surinkti nėra paprasta. Tai yra sudėtinga, tai yra tradicija jau. Tradicija, kuri trunka daug metų. Ir aš žinau, man teko ir pabendrauti ir su buvusiais ultra fanais ryto pasakojo, kaip ten kas būdavo, kaip dabar kas yra. Tai tikrai yra, vadinkim taip, svarbi tema šito klausimo. Ir kaip jinai bus išspręsta, nežinau, bet žinau vieną, kad be to klubas praranda dalį savo žavesio. O kiekvienose rungtynėse B tribūna sukuria tikrai ypatingą atmosferą. Turbūt gal geras vadybininkas yra Žemelis, gal yra sprendimų, kaip ir sukurti tuos naujus fanus. Jeigu atvirai, tai tu gali nusipirkti licenziją, tu gali kažką nusipirkti areną, tą patį klubą galbūt gali nusipirkti, bet tu fanų tai nenusipirksi. Meilės nenupirksi už pinigus. Nu, čia yra teisybė. Iš tikrųjų. Gali nupirkti žmogų, kuris aršiai palaikys komandą rungtynių metu, o tai matydami jaunieji, tarkim, sergaliai prie televizijos ekranų, galbūt po truputį patys. Bet čia turbūt jau reiktų kalbėti apie naują fan klubą, o ne kad kažkaip tais perbėlio dabar esamus ryto. O jo, aš apie esamus ten nekalbu, neįsivaizduoju ultros tampančio kito klubo ultra. O šiaip dabar pagalvau, ar yra apskritai jo vizija Eurolyga, ar sugalvotumėt nors vieną pavyzdį Europos krepšinį, kad naujas darinys, ne klubas neturintis jokių tradicijų, tiesiog sukurtas naujas klubas, kad už kelių metų jau žaistų aukščiausiam lygmenį. Man tokia artimiausia, galbūt paralelė, tačiau aišku labai daug skirtumų, tai Müncheno Bayerno pavyzdys, klubas senesnis, bet jisai buvo, kaip sakyti, visai pleistas, visas dėmesys futbolui ir tik tais... Berods apie 20-osius metus galiu klysti. Dabar galvoju, gal kas tam buvo, Durašo Faka, negalėjo būti rytoks. Na, bet matom, kurie dabar? Jei dabar jo, bet buvo momentas, kai jie žaidė. Bet Durašo Faka yra gilių tradicijų, ten daug metų. Nes Bayernas irgi pas klubas senas, bet kažkaip buvo metami tiesiog pinigais, atgaivintas, jisai iš antros Bundeslygos kilo į pirmą, galima gauti tą faktas Vokietijos rinkos, turbūt reikėjo Eurolygai, nežinau, ar reikia apsirti Eurolygai dviejų komandų iš Lietuvos. Tai ar reikia, tai neaišku, esmė, ką tu gali pasiūlyti turbūt. Matom, tos Zenito kelias, jisai paprasčiausiai irgi paimė. Zenit galbūt, aišku, jinai dėl tos vadinamų Spartako legendinio ėjo keliu, bet vėlgi tai yra naujai toks naujas gana darinys, sakyčiau, Piterija, ir matom, kad jie irgi ne sportinių kelių atėjo, greičiausiai finansinių. Tai vėlgi, jeigu Žemelis kažką, tai galbūt tikrai turi tų kažkokių tais pažinčių ir galbūt yra tų kelių. Jeigu tu pasiūlysi gal gerą projektą, vis dėlto tai yra sostinė. Galbūt ir yra kažkoks variantas. Tai čia sunku pasakyti. Na, bet kokiu atveju turbūt nėra nei vieno krepšinio sirgalio Lietuvoje, kuris nenorėtų, kad atsirastų antra stipri komanda, o jeigu dar jinai žaistų ir Eurolygoje, tai turbūt iš viso būtų kiekvieno krepšinio sirgaliaus džiaugsmas. Tai to ir palinkėsime, nežinau, ar čia reikia linkėti Gediminui, Žemeliui, ar dabartinį ryto valdžiai padaryti išvadas, apversti tą visą ryto kryptį aukštinkojomis ir sugražinti tą krepšinio šlovę į Vilnių, kai bus, mes tik pamatysime. Top Sport! Generalinis Žalgirio rėmėjas. Lažybos, Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.